Labas vakaras, Betsafe Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, su jumis mes. Šiandien keliamės. Jis buvo jis, Furmanavičius, iki galo ir dar du jo taškai. Tvirtikai, Nukirkas. Iš trijų taškų zono šašo, Nukirkas, trys taškai. Viena koja į rungtynės įėjo jonaviečiai, trūksta koncentracijos, trūksta budrumo, tai aš pusės įvodų. Na, Romanausko skaičiai, atakuojant iš toli 40% šiame sezone. Ir geras jo perdavimas, bei 2 plus 1 ataka užbaigantis Vitalijos. Iš kiek geresnių procentų savo progas išnaudotų jonaviečiai, vaizdas būtų visai kitoks. O su savosius šansus Mindaugas užėjo jau galimybę taškams greitoje atakoje. Ir ta galimybė atvirėse galvomis būtų stogą. Komptas, Tomasu ir abiejose aikštės pusėse maksimaliai gerai. Jausias dvitaškai, galima sakyti vidutiniškai, 16, o Džošas Nukirkas. Į kamolio ir Lekomptas jį pasiima, o vėliau pasiima ir dovanėlių bloką iš Mindaugo Lukausko, tačiau Dalyvas Tomasas labai kartyti reiksti savo ataką, Evaldo Šaulys ir pirmieji iš šios žaidėjo taškai nuo kitos. Turi be abejo greičių pranašumo Lekomptas ir pasaugo Vaidas Šepukaitis. Šaulys, klauzautė vėluoja Artūras Jomantas ir, na, Nukirkas daug žaidimo su kamoliu. Džošas geriau ketvirti, pradeda svečiai ir tą pradžią galėjo. Žovus Laimonas protingai nusimestas kamuolys Šeškui. Jis nepataiko, o Kalilas Tomasas ir 2 plus 1 šiandien tampa sinonimais. Jį pavyko taip įveikti varžovą, tačiau dabar perdavimas Lopetai. Ir jeigu matėme daug tokių situacijų, 2 plus 1. Nukas iš toli ir 3 taškai. Tokie dabar jau triuškai nepavyksta. Ir subirėjo. Galutinai subirėjo jonaviečiai, o Mindaugo rungtynių pabaigoje, o Jonavos klubas patiria antrą pralaimėjimą iš eilės. Subirėjo ketvirtajame.